Dar kartą sveiki, esu Kęstutis Grigaliūnas iš Valstybinės miškų tarnybos, dirbu miško sanitarinės apsaugos skyriuje ir šiandien supažindinsiu su žievėgraužio tipografo populiacija ir daromais pažeidimais, kas įvyko 2003 metais, šiek tiek palyginsime su 22 ir netgi su 21 metais. Turime Lietuvoje sukūrę žievėgraužio tipografo populiacijos stebėjimo sistemą, vykdo miško sanitarinės apsaugos skyriaus specialistai. Tai jau antrus metus esame išplėtę iki 22 regioninių padalinių. Kiekvienam padalinyje pasirenkam dvi šviežias eglės kirtavietės, eglynų kirtavietės. Jeigu stengiamės pagrindinio kirtimo kirtavietės pasirinkti, kad lengviau būtų palyginti su kitais metais, kai ypač kai bus mažai tipografo židinių, na, bet jeigu nerandame šviežių kirtaviečių pagrindinio naudojimo, tai dedame ir plynas sanitarinės kirtavietės tipografo židiniuose jau. Iš viso 44 kirtavietės kasmet ir išdėstoma kirtavietėje po 3 gaudyklės. Tai naudojam jau 20 metų IBL3 lenkiškas gaudyklės su lenkiškais feromonais Ipsodor. Ir šiek tiek tik tai esam patobulinę savo gaudyklės, idėja tokį tinklelį su 1 mm akutėmis, kad vanduo lengviau išbėgtų. Ir surenkam vabalus tada kas 3 savaitės jau, nes jos gerokai geriau vėdinas ir vabalai nesupūna. Tai jeigu kas iš regioninių padalinių darbuotojų būsit pasiūstas išvalyti gaudyklės, kurias ne jūs statėte, na, tiesiog pavaduosit kažką ir pamatysit su tokiu tinkleliu, tai šitų nevalykit. Čia jau Valstybinės miškų tarnybos pakabintos gaudyklės, nes turėjom atvejį, kad mum keletą gaudyklių šiemet iškratė. Tai jeigu matot, kad su tokiu ištisiniu tinkleliu, tai šitokių nelieskit. Na ir kokiegi buvo tų peržiemojusių iš 2002 metų tipografų gausa Lietuvoje? Tai iš tikrųjų turim ekstremaliai gausią populiaciją. Šitokios populiacijos dar nesam turėję nuo stebėjimo pradžios. Pradėjom stebėjimus 2003 metais ir dar tiek pavasarinės populiacijos nebuvom sugaudę. Tai ypač gausu yra šiaurės rytiniai Lietuvos dalyje, mato tą tamsiausią spalvą. Šiek tiek mažiau sugavome Šilutėje, Tauragėje, Jurbarke, bet vis tiek tai yra labai gausi populiacija. Jeigu lygintume su 2002 metais, tai populiacija išaugo, ta pavasarinė populiacija išaugo 2 kartus. Na ir labiausiai augo toj šiauriniai Lietuvos dalyje. Jeigu tai per pusę padalintume Lietuvą į šiaurę ir pietus, tai visgi šiaurinėje dalyje augimas buvo pats didžiausias. Tai išsiskyrė ir Raseiniai, Anykščiai, Telšių regioninis padalinys. O jeigu lygintume tą populiaciją šių metų su 21-ais, kai viskas prasidėjo, tai vabalų populiacija išaugo net 3 kartus. Jeigu pažiūrėtume nuo 2003 metų, tai kaip sakiau, pati gausiausia populiacija. Jeigu iki šiol turėjom 14 metais, gausiausius 8000 sugaudėm vidutiniškai vabalų vienoje gaudyklėje, tai šiemet jau sugaudėm 12000. Tai iki šiol neregėti skaičiai. Kas kitas neramina labai faktas, kad trečius metus iš eilės ta populiacija auga. Šito dar nėra buvę per mūsų stebėjimo visą laikotarpį. Kaip mato, ta kreivė vienais metais paaugdavo, nukrisdavo, buvo kritimų keletą metų iš eilės, bet niekada neturėjom augimo vabalų
trejus metus iš eilės. Tai čia visiškai naujas dalykas ir netgi sunku prognozuoti. Na, apie prognozę šiek tiek vėliau. Tai dar kartą akcentuoju, kad pavasaris skraidė kol kas per 20 metų gausiausias vabalų kiekis. Čia yra vidutiniškai gaudyklė, čia ne dėl to, kad mes gaudyklių daugiau pastatėm. Čia yra vienos gaudyklės sugautų vabalų vidurkis per 132 gaudyklės. Vasarinė populiacija visada mes sugaunam mažiau, tačiau mes lyginame su ankstesniais metais. Tai visgi turim gausią populiaciją visoje Lietuvoje, matot, net ta šviesiausia spalva įvardinta kaip gausi. Ir visgi labiausiai vabalų buvo sugauta, daugiausiai vabalų buvo sugauta Alytaus regione, taip pat pačioj pietiniai Lietuvos dalyje. Pabandysim aptarti, kodėl tai įvyko. Na ir kol iš tos gausios populiacijos visgi mažiausiai gaudėme šiaurės rytų Lietuvoje. Tai ten gal šiek tiek populiacija slūksta, bet dar nesinori taip suteikti vilčių labai. Ir jeigu lygintume su 22 metais, tai antra generacija padidėjo maždaug trečdaliu, o pernai jinai augo net 60%. Tai šiemet tas augimas šiek tiek sulėtėjo, bet aišku, tas augimas yra jau nuo didesnio vabalų skaičiaus. Jau pernai gaudėm gan gausiai, tai šiemet dar trečdaliu gausiau sugavom. Na, bet ne visuose regioniniuose padaliniuose vienodai. Čia galima išvelgti tokio, kad vidurio Lietuvoje, Tauragėjai, Šilutėjai, Jurbarkė, ta populiacija ant vasarinė jau skraidančių vabalų netgi mažėjo. Tai iš viso 7 regioniniuose padaliniuose populiacija sumažėjo lyginant su 22 metais, bet išlieka gausi. Tai likusiuose 15 regioninių padalinių, kur mes vykdėm stebėjimą, kad ir nežymiai kai kur, tačiau populiacija augo ir labiausiai augo, kaip minėjau, pietiniai Lietuvos dalyje. Tai čia Prienų regioniniam padalinyje pasirinktos kirtavietės, ten augimas net kelis kartus, tai net 3,5 karto išaugo populiacija lyginant su 22 metais. Ir kaip minėjau, vėlgi tendencija tokia pati, kad trečius metus iš eilės antroji vasarinė generacija auga, irgi tokio įvykio dar nesam turėję per 20 metų. Esam turėję 12 metais ir 14 metais ir 15 metais gausesnės populiacijas negu sugaunam dabar, tačiau jos tokių kiekių nenudžiovindavo. Tai čia dar irgi pakalbėsim, kas vyksta su mūsų eglėm ir kodėl čia jau neturim tokios kaip pirmos generacijos, kad tiesiog rekordinė būtų, bet vis tiek tas eglių džiūvimas vyksta intensyviai. Na, jeigu bendrą populiaciją panagrinėti, čia sudedama visus sugautus vabalus per visą sezoną, tai nuo gaudiklių pastatymo iki jų surinkimo. Tai matosi netokie ryškus plotai, tai yra 22 metų tos gausiausios vietos. Buvo ties viduriu, labiau šiaurė pasislinkę ir turėjom kitą tokį Šalčininkai, tai čia Vilniaus apskrityje, čia turėjom pačią gausiausią populiaciją pernai. Na dabar ir jos šiek tiek slenkasi. Tas tamsus gabalas, jeigu taip žiūrėt, dalinas į du, pasislenka į rytinę dalį ir slenkas link vakarinės dalies, link Žemaitijos. Na ir gausi labai populiacija pietiniai dalyje. Kuo pietinė dalis šiek tiek išsiskiria, kad visgi ten tų eglynų nėra labai daug. Na, bet Prienų regioninis padalinys, aišku, turi eglynų. Ir Varėnos regioninis padalinys turi kelias girininkijas, kur gausu eglynų, gal šiek tiek mažiau eglynų Druskininkų regioniniam padalinyje.
Na ir įvertinus tą bendrą žievėgraužio tipografo gausumą, darom išvadą, kad labiausiai populiacija išaugo Telšių, Raseinių, Mažeikio, Anykščių regioniniuose padaliniuose nuo 2 iki 3 kartų. Na ir šiek tiek mažiau augo vidurio Lietuvoje ir pietiniai Lietuvos dalyje. Tai dabar turim labai, labai gausią populiaciją Žemaitijoje. Tas augimas vis tiek jau kažkur siekiame, man atrodo, maksimalią ribą. Tai augimas gal ir nebus labai didelis, aš manau, kad augs dar kokia, na, apie 10-15 procentų sugautų vabalų, pasieksime vidurkį kažkur apie 15 tūkstančių vienoj gaudikliai pirmos generacijos, na ir maždaug ten apie 10-15 procentų iki 3 tūkstančių turbūt pasieksime antros generacijos vidurkį. Na, čia aišku, įtakos kitos sąlygos. Tai ką mes turime, kokią situaciją, kad vis dėlto to vabalo turime labai, labai daug. Tai šito varianto mes jau nebeturime. Turime likusius 3 variantus, tai turime apsilpusias egles. Dalis eglių iki šiol yra apsilpę. Turime sveikų eglių, ypač tam Žemaitijos regione, bet vabalų turim visur labai gausiai. Tai visi 3 likę paveikslėliai yra mūsų miškuose šiuo metu. Ir ką tai reiškia, kad toks didelis vabalų kiekis visoje Lietuvoje fiksuojamas, jis gali nudžiovinti ir pirmiausia nudžiovins tuos apsilpusius medžius, tikrai jie sugeba susirasti. Na ir po to jau, jeigu nelieka kur tų nusilpusių medžių, vėjavartų žalių, vėjalaužų eglės žalių, tai renkasi atakuoti ir tuos visiškai ar dalinai sveikus medžius. Na, tos atakos nebūna tokios sėkmingos, dažnai medis apsigina ir taip ta populiacija po truputį mažėja. Tai to mes jau pradedame laukti. Visgi labiausiai įtakoja klimatinės sąlygos. Gal ne tiek, aš dabar pradedu galvoti, gal ne tiek įtakoja vabalų vystymasi, kiek įtakoja mūsų eglių sugebėjimą apsiginti nuo atakų. Nes pamatysim dar šiek tiek gal vėliau, kad turėjom 21 metais tą kilimo fazę ir tikrai vabalų buvo labai nedaug. O eglių džiuvo didelį kiekį. Taigi, kokia situacija buvo su klimatu? Balandis buvo karštas. Čia raudonas tulpelis šie metai. Karštesnis už vidutinį ir karštesnis už praėjusius prieš tai buvusius 2 metus. Ir kitoj vietoj prie kritulių matom, kad kritulių maždaug iškrito apie 60 procentų. Krituliai, aišku, pasiskirstė labai netolygiai, kai kur tų kritulių neiškrito visiškai, kai kur buvo artima normai Lietuvoj, bet jau kritulių trūkumas buvo fiksuotas. Dar prastesnė situacija buvo su krituliais gegužės mėnesį, tai ten iškrito kritulių apie 30 procentų, vėlgi kai kuriuose regionuose kritulių visiškai nebuvo. Na ir jau birželio pradžioje buvo pradėta, gal net gegužės pabaigoje, birželio pradžioje buvo pradėta fiksuoti sausra kaip pavojingas reiškinys ir birželio viduryje pasiekė kai kuriuose rajonuose ir stichinės sausros lygmenį. Jau ir gaisrų intensyviai gausėjo visoje Lietuvoje, net ir tuose regioniniuose padaliniuose, kur labai retai gaisrai fiksuojami buvo. Taip kad kritulių trūkumas pavasarį buvo labai ženklus. Ir iki birželio vidurio buvo sausra daugelyje rajonų Lietuvos, o stichinė sausra irgi ten ar 5-6 rajonai buvo paskelbta. Su temperatūrom buvo šiek tiek geriau pavasarį. Gegužė buvo vėsi, lietuviška, nelabai skyrėsi nuo daugiamečio vidurkio. Birželis šiek tiek šiltesnis už vidurkį, bet nebuvo karštas. Lyginant su 21 metų žalias tulpelis,
Tuomet birželis buvo labai karštas. Jeigu nueiti 21 Liepą, tai buvo viena iš karščiausių Liepų istorijoje Lietuvos. Na ir davė tą postumį vabalo dauginimusi, bet kaip sakau, gal ne tiek vabalo, kiek tos kaitros nepakelia mūsų eglės. Tai eglės apsilpo ir netgi negausius vabalų kiekis sugebėjo nudžiavinti didelį kiekį apsilpusių eglių. Žvelgiant į rugpjūtį, rugpjūtis pagal temperatūras buvo šiltas, šiek tiek vėsesnis negu pernai, nes pernai buvo taip pat vienas iš karščiausių rugpjūčio mėnesių. O Liepa buvo tokia pat kaip ir pernai ir nekaršta. Tiek pernai, tiek šiemet Liepos mėnuo buvo nekarštas ir gan lietingas. Kaip matot, jeigu lyginsim raudoną ir geltonas tulpelius, tiek krituliai buvo taip kaip pernai, tiek temperatūra tokia pati kaip pernai. Kaip minėjau, rugpjūtis pagal temperatūras vėlgi panašus kaip pernai, šiek tiek vėsesnis, mažiau buvo tų kaitros periodų, kai fiksuojamos naktis, kai temperatūra neatvėsta mažiau kaip 20 laipsnių, tos vadinamos tropinės naktis, tai tokių tropinių naktų ir ypač kaitrių periodų užsitęsusi buvo šiek tiek mažiau negu 22 metų rugpjūtį. Bet kuo išsiskyrė šis rugpjūtis, kad turėjom gausiai kritulių. Bet nelabai jau mane guodžia tas faktas, nes pavyzdžiui 21 metais turėjom ypač gausiai kritulių, dar gausiau negu šį rugpjūtį. Tačiau tas neišgelbėjo, kaip žinot, prasidėjo židinių kilimas 21 metais. Tai tie krituliai kelia daug abejonių, ar padės mums šiemet. Ne, pernai kritulių rugpjūtį turėjom labai mažai, vos pusę normos. Na ir rugsėjis, apie kurį negalim nepakalbėti, tai kaip vakar vienas žmogus pasakė, šiais metais turėjom rugpjūčio mėnesį, kuris tęsiasi 60 dienų. Tai toks taiklus pasakymas, kad matom, kad tas rugpjūčio vidurkis temperatūrinis atitiko šių metų rugsėjo temperatūras. Tai iš esmės vasara užsitęsė visą mėnesį. Na ir rugsėjai vėl kritulių trūkumas, vos pusę normos. Kas labiausiai kelia nerimą, kad tie krituliai pasiskirsto dažniausiai labai nevienodai skirtingose Lietuvos rajonuose. Net ir Liepos mėnesį liktai kritulių buvo gausiai ir viršų normas, tačiau labai nevienodai. Ypač ilgai sausra tęsiasi Ignalinos, Molėtų rajonuose, na ir aplink Kretingą, taip pat ir vidurio Lietuvoje. Tų kritulių teko laukti dar iki pat rugpjūčio mėnesio. Rugpjūtį jau čia, kad ir šviesi spalva, tai tas kiekis vis tiek labai didelis. Čia šviesi spalva 80-120 mm, tai yra jau virš normos. Tai visoje Lietuvoje išlyjo rugpjūčio mėnesį virš normos. Kai kur ypač aplink Klaipėdą trigubą normą, aplink Rietavą. Ir pakraštys čia Ignalinas, jau pati rytinė dalis ir šiaurinė dalis vietom gavo ten ir trigubą normą. Didelė Lietuvos dalis gavo tą normą mėnesio, tačiau problema buvo, kad išlyjo per tiesiog rugpjūčio mėnesio pradžioj. Ir didžioji dalis rugpjūčio, ypač vidurio Lietuvoje ir einant į Dzūkiją, į Vilniaus apskritį, tas lietus ir baigėsi maždaug su pirmo rugpjūčio dešimtadienį. Jeigu Žemaitijoje lyjo gausiai ir ilgai, ir ten ir grybai gerai dygo, tai tuo Dzūkoje negalėjo pasigirti. Ir kaip mano paskutinė tokia įžvalga, kad reiks turbūt pradėti sieti tipografo gausumą ir židinių formavimosi riziką su tuo, ar yra grybų miškuose, ar nėra. Na, iš dalies tai toks humoristinis pastebėjimas, bet yra ir tiesos. Nu, grybai dygsta tada, kai yra pakankamai drėgmės. Eglės sugeba apsiginti ir gerai augti taip pat tada, kai yra pakankamai drėgmės. Eglės pasižymi tuo, kad turi tą paviršinę šaknų sistemą,
ir bet koks drėgmės trūkumas joms daro didžiausią įtaką. Joms sunkiausiai pasiekti gilesnius gruntinius vandenis, nes neturi išreikštos liemeninės šaknies. Ir tada prie židinių sugrįšim. 20 metais buvo ramu, 888 hektarai išfiksuoti žievėgraužio tipografo židinių. Čia duomenys yra iš žurnalų, valstybinių miškų urėdijos, vien tik tai valstybiniuose miškuose, nes tai yra tiksliausiai, aktyviausiai pildomi ir aš manau labai atitinka realybę. Priminsiu, kad valstybinių miškų urėdijos valdomi miškai sudaro 47% visų Lietuvos miškų. Kaip matėme, eglynai pasiskirstė nevienodai. 2/3 valdo valstybinių miškų urėdija, tūva saugotinų pusamžių ir vyresnių, ir 1/3 privačiuose miškuose turi. Tai galim sakyti, kad apie 1/3 dar tokių židinių yra privačiuose miškuose. Labai tikėtina. Tai 21 metais prasidėjo kilimas ir židinių plitimas. Jau dvigubam plote, daugiau negu dvigubame plote, iškirsta 143 tūkstančiai kietmetrio ir iš vieno hektaro iškirsti 69 kietmetriai. Tai jo intensyvumas taip pat šoktelė beveik dvigubai, lyginant su 20 metais. Ir 22 metais dar daugiau negu trečdaliu išaugo plotas ir netgi keletą kartų išaugo nudžiovintų kietmetrių kiekis. Vidutiniškai iš vieno hektaro jau iškirtome sanitariniais kirtimais 117 kietmetrių. Na, pradeda vyrauti plynieji sanitariniai kirtimai. 23 metais situacija dar pablogėjo ir plotas jau taip sparčiai nebeauga, bet turime 3,5 tūkstančio hektarą, dar aišku metai nesibaigia, ir apie 600 tūkstančių kietmetrių nudžiovintų eglių. Vidutiniškai 167 kietmetrių iškertama iš hektaro, tai jau rodo, kad dar stipriau vyrauja plynieji sanitariniai kirtimai. Čia fiksuojami židiniai, jie turi tam tikrus kriterijus, kai viršijama 10% nudžiūvę medžiai sklype ar sklypo dalyje, tai tada skaitom jau, kad yra žievėgraužio tipografo židinys ir turim užregistruoti žurnale. Tai atkreipsiu dėmesį, kad jau tikrai, kur jeigu jau turit plyną sanitarinį kirtimą, tai aš jau nematau jokių išimčių, kad jis neatsidurtų tam elektroniniam žurnale. Tai artėja metų pabaiga, tai visus siūlau tikrai persižiūrėti ar kirtimo leidimus, ar kažkokią kitokią medžiagą, ar miško skaitą. Ir ar tikrai sutampa tie bent jau plynieji sanitariniai kirtimai su jūsų įrašais žurnale. Na, tai iš 34 atsakiusių nesusiduria, 9% susiduria, kad su židinių registravimu. Na ir ką sako mūsų leidimų kirsti miškui išdavimo sistema? Tai kad privačiuose miškuose sanitariniais miško kirtimais leista iškirsti, tai čia išduoti leidimai, virš 197 tūkstančių kietmetrių medienos. Na, tai grubiai tariant, 200 tūkstančių kietmetrių medienos. Valstybinių miškų eglynuose, čia yra eglės paukis, sanitariniai kirtimai eglynuose. Valstybinių miškų eglynuose sanitariniais miško kirtimais jau leista iškirsti, tai yra išduota leidimų, virš 726 tūkstančių kietmetrių medienos. Na, tai turime bent pagal išduotus leidimus eglės paukės sanitariniams kirtimams beveik 1 000 000 kubinių metrų. Tai iki metų galo aš net nebejoju, kad tą 1 000 000 kubinių metrų žievėgraužio tipografo nudžiovintų eglių mes pasieksime.
Ir mūsų skyrius turi prievolę apžiūrėti hektaro ir daugiau atrieštas biržės, kuriuose numatomi plinieji sanitariniai miško kirtimai. Tai šiai dienai, čia spalio 10-ai, apžiūrėta 130 376 hektarų. Beveik tūkstantis iš jų valstybiniuose miškuose ir 423 privačiuose. Na, gan logiška, kaip minėjau, kad tie brandus ir pribrestantis eglynai pasiskirsta nevienodai. Šiek tiek daugiau jų yra valstybiniuose miškuose. Tai daugiau pažeidimų vis dėlto tenka važiuoti valstybinius miškus. Taip pat jie dirba operatyviau, aišku, privatininkai reaguoja ir į rinkos sąlygas, ir į paklausą, ir pasiūlą. Bet gan sparčiai vejasi valstybinius miškus, ko nebuvo pernai. Jeigu pernai privatininkai per visus metus išsirašė 50 tūkstančių kietmetrių, tai dar nesibaigus metam, kaip minėjau, šiemet turim 200 tūkstančių. Tai bent jau pagal kubinius metrus leidimų skaičius yra išaugęs 4 kartus. Na ir biržės pasiskirsti, kad apžiūrėta 740 biržių, 500 valstybinių ir 238 privačios. Ir pasidarėme tokią registracijos sistemėlę, kad įvedam po vieną koordinatę iš tų atrieštų biržių. Ir tai atvaizduota yra žemėlapyje. Tai galite matyti, kad kur koncentruojasi labiausiai tie sanitariniai kirtimai plinieji. Stambesni jau hektaras ir daugiau. Tai matom, kad Žemaitijos regionas dar mažiausiai pažeistas. Čia, aišku, ypač vidurio Lietuvoje prisidėjo vėjo pažeidimai. Čia neišskirta, kad vien žievėgraužis tipografas. Bet, kaip matot, vis dėlto koncentracija vyksta Rokiškio, Panevėžio, Anykščio regioniniuose padaliniuose. Taip pat gausu Raseiniai, Kuršėnai, aplink Kauną daugiau vėjavartos. Na ir Vilniaus apskritis tai tikrai labiausiai kenčia nuo žievėgraužio tipografo pažeidimo. Kaipgi pažeisti eglynai išsidėsti atskiruose padaliniuose? Nu, kaip minėjau, yra 10 padalinių, kur ta situacija tikrai yra sudėtinga. Labiausiai išsiskiria Šalčininkų regioninis padalinys, kuriame fiksuota arti 130 tūkstančių kietmetrių nudžiovintų eglių. Ir palyginus su praeitais metais, tas kiekis vėlgi gerokai išaugęs yra. Na ir auga Trakose, auga Dubravos regioniam padalinyje, Kazlų Rūdoje. Čia jau žievėgraužio tipografo židiniai. Anykščiuose, kaip minėjau, Nemenčiniai, Panevėžyje. Rokiškyje ypač išaugo lyginant su praeitais metais, nors jau praeitais metais turėjo gausiai. Tai ta situacija kol kas negerėja. Kaip minėjau, 21 metai 143 tūkstančiai, 22 beveik 400 tūkstančių, na ir nesibaigus metams 600 tūkstančių šiais metais, tai čia žydinio lygmenyje, ne pagal leidimus, bet pagal elektroninį žurnalą, kur mes registruojame žydinius. Na ir kas klausė mano paskaitėlę apie pirmą generaciją, ten dariau prognozę, kaip tie pažeidimai antram pusmečiui bus. Tai buvo birželio pabaigoje, bet dar nepabaigus mėnesio, tai birželis sugebėjo paskutinę savaitę nustebinti gerokai, nes židinių registracija vyko ypač intensyviai. Ir birželio mėnesį pasiekėm rekordą. Per mėnesį buvo užregistruota valstybinėse miškuose apie 130 tūkstančių kietmetrių nudžiovintų eglių, kad yra. Na, po to Liepa jau atitiko prognozę, aš prognozavau apie 100
tūkstančių, tai tiek ir buvo, bet tikėjausi, kad dar rūpjūtį augs. Rūpjūtis buvo lėtingas kai kuriuose regionuose, tai tas židinių plitimas šiek tiek sustojo. Rugsėjį dar mažėjo, bet dabar jau įpusėjus spaliui vėl stebim registracijos kilimą. Gal šiek tiek, aišku, buvo iš mano pusės nuogąstavimą išreikšti, kad ar tai biškiu užmygom, pamiršom tą registraciją. Na ir sulaukėt paraginimų iš valdžios, kiek supratau, raštiškų. Ir dabar jau spalio mėnesį šoka vėl židinių registracija. Tai jau šiai dienai turim virš 60 tūkstančių. Dar pusę mėnesio iš esmės likę, tai manau, kad dar tas skaičius didės. Na ir jau man sunku prognozuoti, kaip bus lapkritį gruodį. Mes susiduriam su kai kuriais niuansais. Kas 2024 metams? Tai manau, kad kadangi nutarėm, kad populiacija didės, jūs irgi patvirtinat mano nuogąstavimus, tai tikėtina, kad ir tų pažįstų eglių nemažės. Kas bus, kas vėl pasiskirstis nevienodai atskiruose regionuose? Žemaitija, manau, kad dėl gausaus rūpjūčio lietaus kitais metais bent jau pirmą pusmetį dar atsilaikys. Ir jeigu nebus kažkokių labai sausringų ir karštų laikotarpių, židiniai ten neplis. Galėsim pasižiūrėti po to prognozę ir vėliau. Labai priklausys nuo pavasario orų. Bet bendroji suma, aš manau taip, kad vėlgi apie 15% dar gali išaugti. Ir jeigu šiemet turėsim apie milijoną, tai kažkur 1 200 000 kitais metais ar 1 200 000 turėtume tikrai pasiekti. Jeigu neįvyks kažkokių labai didelių ekstremalių klimato reiškinių. Nes jeigu turėsim tik tai ilgus sausringus laikotarpius, tai galim pasiekti mes 95 metų lygmenį, kai buvo fiksuoti iki šiol gausiausi pažeidimai. 95 metais buvo iškirsta 2 milijonai kubinių kietmetrių. Tai pagal turimus duomenis. Prieš tai 94 buvo kertamas milijonas. Tai iš esmės mes dabar gyvename 94 metų lygmenį. Na, tada 93 netgi metais buvo labai didelis kiekis išversta medžių. Tai ten buvo blogoji žinia, kuri įtakoja tokius didelius žydinius. Paskutiniais metais pabelsti reikėtų į medį. Labai didelių uraganinių vėjų išvengiam, bet turėjom nemažai lokalių. Kai vienam ar kitam rajone praužė viesulas skirtingomis datomis. Tai atskiri rajonai tikrai nukentėjo. Pereinam prie židinių tvarkymą. Labai neišsiplėsiu, kad valstybinėse miškuose į žurnalą užregistravom beveik 5 000 židinių. Čia žievėgraužio tipografo vien. Tai noriu tik labai padėkoti visiems, kas dirba su žurnalu, tikrai atima laiko, aš sutinku, bet vienas iš pagrindinių šaltinių, kuriuo remiantis mes darom prognozes ir teikiam informaciją į valstybinės kitas įstaigas, valstybinių duomenų, kaip jau vadinasi, valstybinių duomenų, buvęs statistikos departamentas. Ir jie teikia toliau ir į europinės institucijas, tai mes va, teikiam valstybinių miškų urėdijos darbuotojus suregistruotus žydinius. Ir atliekamus darbus taip pat. Tai noriu dar kartą padėkoti, kas sąžiningai užpildote. Labai svarbi informacija. Kodėl aš klausimus tokius uždavinėjau, ar nėra problemų registruojant, ar nėra problemų atliktas priemonės sužinoti ir jas atžymėti.
Nes mes tam ir kūrėm žurnalą, kad kiekvienu momentu, kiekvieną dieną tu galėtum pasispausti, išsitraukti ataskaitą ir pasižiūrėti, kas vyksta. Tai jeigu mes tą židinių registraciją šiek tiek suvėlinam, gal nenorim visko rodyti, na, tai tada gaunam jau netikslius duomenis. Netgi ir valstybinių miškų urėdijos administracijai reikia planuotis darbus, reikia planuotis pokius. Tai jeigu vėlgi nematysim realios situacijos, galim tikrai prašauti su savo planavimais ir prognozavimais. Tai dar kartą noriu padėkoti. Tikrai įspūdingas židinių kiekis, beveik 5000. Ir didžiojoje dalyje atliktos priemonės. Ir jos užregistruotos tvarkingai žurnale. Tai yra labai, labai smagu, labai gerai. Vyrauja tarp priemonių plynieji sanitariniai kirtimai. Iš tų 4000, kurie jau atliktos priemonės, tai 3200 plynieji sanitariniai ir dar 800 židinių sutvarkyta atlikus atrankinius sanitarinius miško kirtimus. Bet yra dar 813 vienetų valstybiniuose miškuose židinių, kol laukia, kol bus atkreiptas dėmesys į juos, miške, o galbūt tiesiog užtenka įvykdyti atžymėjimą žurnale. Tai tikiu, kad dalis yra saugomasi teritorijose, kur kirtimai jokie negalimi. Tai prašyčiau labai persižiūrėti savo girininkijose ir į pastabas įrašyti. Jeigu ten taiga, kur labai stiprus ribojimai griežti, tiesiog užtenka 9010 rašykit. Jeigu neprisiminsit skaičiaus, parašykit vakarų taiga, tiesiog taiga, nesvarbu. Radau aš bet tik 40 įrašų, tai nepakliūna į tuos 813. Aš jau užskaičiau, kad ten viskas, ten priemonių nebus ir galim tuos žydinius kaip ir laikyti uždarytais, bet 800 dar neturi jokių atžymėjimų. Tai tikrai artėja metų galas, nepatingėkit, persižiūrėkit, jeigu kam kokių problemų kyla, ar tai išsitraukiant visą sąrašą, ar ieškant žydinio, tai visada skambinkit, rašykit. Ir padėsiu, ten žurnalas tikrai nėra sudėtingas, bet leidžia mums gan nemažai atlikti funkcijų ir susiaurinti vairias paieškas ir išsitraukti mums rūpimus žydinius. Tame tarpe ir kur neatliktos priemonės. Tai radau aš įvairių parašymų, ten nereikia išsiplėsti, ten su pavadinimais iki tos teritorijos pavadinimo tikrai ne, tiesiog indikuokit kažkokią, gali tiesiog saugomą teritoriją, ar sakau taigą, ar ten kitas kažkoks. Tai, na, dažniausiai su taiga mes kol kas tų problemų turim. Na, kokios problemas Europoje? Ką, čia jau mokslininkai indikavo, nes Europoje jau berods nuo 17, kai kur netgi nuo 15 metų žievėgraužio židiniai tęsiasi. Nu, yra gerų naujienų, liktai pradeda jau slūgti, bent jau Čekijai. Tai ką jie įvardina, kad neturi pakankamai kirtimo mašinų ir nepakankamas miškovežių kiekis, žievinimo galimybės labai ribotos. Įmonių galimybės tą medieną perdirbti yra per menkos, nes ypatingai dideli kiekiai, ten Čekija kirto ir po 20, ir rekordas berods buvo 22 milijonai kubinių metrų vien žievėgraužio nudžiovintų eglių. Tai tikrai įspūdingi kiekiai. Ir ta situacija rinkoje, aišku, blogėja nuolat. Jeigu tos medienos perteklius, kitais metais dar daugiau, tai ta situacija rinkoje tik blogėja. Na ir viena indikacinė problema buvo, ką jau mokslas irgi išvelgia, kad miškininkai labai linkia slėpti tas problemas. Mes mėgstam tik tai geras žinias skleisti ir nenorim kalbėti, kokios tos problemos miškų srityje. Na ir kadangi mano pareigybė įrašyta siūlyti priemonės, atlikus analizę, teikti siūlymus, tai bandau
po truputį visus nuteikinėti. Anksčiau ar vėliau mes turėsim prieiti, kad riboti kirtimus eglynuose. Tai mano įžvalgas būtų, kad jau nuo gegužės pirmos iki spalio pirmos pagrindiniai einamieji kirtimai eglynuose būtų draudžiami. Na ir su mediena reikia irgi spręsti klausimus, tą daro sėkmingai skandinavai, Suomijai tai tikrai, dėl švedų nesu įsitikinęs. Reikės, bandysim organizuoti susitikimą po Baltijo sanitarinės apsaugos ir pasikalbėti, kokią patirtį jie turi. Tačiau Suomijai yra nustatę datas, nuo kada negali būti medienos eglės pas juos spygliuočių medienos miške. Ir taškas. Tiesiog negali būti sandėliuose. Na, aš išimti manau, kad galim dadėti, jeigu mediena nužėvinta, tai nekelia jokios grėsmės, tai tokią medieną galim laikyti neribotą laiką. Ir sustiprinti inspekcinę veiklą, vis tiek kažkaip labai gerai veikia ir botago principas. Tai aišku, nepamiršti reikėtų ir meduolio. Taip, tą meduolį reiktų pagalvoti, ką gerai besitvarkančius, kaip skatinti ir tiek valstybinių miškų urėdijoje. Jeigu žmonės labai kokybiškai atlieka savo darbą, tai reikėtų apie skatinimą pagalvoti. Na, minkštąją kontrolę kažkaip, tai manau, kad bandysim sugrįžti mūsų skyriaus, ten be didelių baudimų, bet tiesiog konsultuoti, rekomenduoti, pateikti savo įžvalgas, kur problemas, kur galima pasitempti. Ir informuoti visuomenę, kas vėlgi indikuota buvo Europai tvarkant židinius, kad labai, labai visuomeniai trūksta informacijos. Net ir tai visuomenės daliai, kuri turi miškų savo nuosavybėje, tai yra privatus miško savininkai. Ir turim informuoti, aišku, visą kitą visuomenę, visas kitas suinteresuotas visuomenės dalis, kur labai neigiamai reaguoja į kirtimus, šviesti juos, kad tai yra neišvengiama, kad gal geriau iškirsti 10 eglių laiku, neįleisti nudžiūti 10 hektarų. Tai manau, kad ir valstybinių miškų urėdija, ypač mūsų valstybinių miškų tarnyba, tai tą informavimą plėsim, bendradarbiausim ir stengsimės pasiekti miško savininkus. Ką mes išlošiam, čia aš galvoju, kartais gerai per vieną mokymus pasakė, kad kalbėjimai, kai kalbame vieną su kitu, mums atrodo, kad mes suprantamai labai pasakėm, bet mūsų pokalbio partneris iš tikrųjų supranta tik tai 30%. Tai va, ką mes išloštume, jeigu sustabdytume, susiaurintume eglynų kirtimo laiką, tą vasaros metu tos eglės nekirstume. Na, sumažėja rizika, kad viršysim eglės plotą. Nes vasaros metu išryškėja, kokios sąlygos eglėms augti, kokios sąlygos vabalams vystytis ir iš esmės matom jau židinių potencialą. Per pirmą pusmetį mes galim pasakyti, kas dėstys antroji vasaros pusė. Tai galim šiek tiek labiau planuotis tuos darbus. Na, nekirsdami vasaros metu neatveriam naujų traukos vietų kenkėjams. Nes kodėl mes statom gaudyklės į kirtavietės? Todėl, kad tai yra traukos vieta. Tai žali kelmai, jeigu dar medienos sandėlį šalia, tai ten kvepia labai šitam kenkėjui ir jis koncentruojasi į tas kirtavietės. Kodėl mes visada pagaunam antros generacijos mažiau? Todėl, kad gaudyklės mes neperkeliam į kitą vietą, kad galėtume palyginti. Tačiau, jeigu jūs norite efektyviai išnaudoti feromoninę gaudyklę, tai antroji vasaros pusėje, tai iš esmės dažniausiai būna Liepos pirmą dekadą, reikėtų gaudyklę perkelti, jeigu turite šviežią kirtavietę, plyną sanitarinę šviežią kirtavietę, žievėgraužio tipografą, tai ten vabalų kiekis ir antros generacijos bus labai, labai gausus.
Tai va, tos naujos kirtavietės, tai yra traukos vieta. Iš kitos pusės gerai, nes ten pirmiausia turim pavasarį ieškoti žiedinių. Na, didesnį dėmesį galėtume sutelkti ir pajėgas į žiedinių likvidavimą. Jeigu mes atsisakom eglės po kirtimo vasaros metu, tada lieka didesni gamybiniai pajėgumai tiem žiediniam likviduoti. Mažėja medienos sandėlių su eglės mediena miške. Tai ir chemijos mažiau naudoti. Ir vabalų plitimui be abejo turi įtakos. Jeigu mes laiku tos medienos iš miško neišvežame, tai mūsų kirtimas visiškai netenka prasmės. Iškirsti mes galime, bet jeigu medieną gulim sandėlyje, tai puikiai terpia vabalams vystytis ir paleidžiamas vėl didelis vabalų kiekis. Na ir jeigu bus toks susiaurintas eglynų kirtimo laikas, vasaros metu atsiras paklausa šviežiai užpultų ir operatyviai sugaminto eglių medieną. Tai bus, manau, kad parduodama gan sėkmingai, nes iš esmės, jeigu žalia kertam, jeigu dar ją nužievinus, tai niekas ten nepasakys, kad tas kenkėjas buvo apsigyvenęs ir nemanau, kad ją būtų galima parduoti už D klasę. Tai bus kaip eilinė mediena iš pagrindinių kirtimų. Tai tokios įžvalgos. Na ir priminsiu, kad skyriui darbuojamės 6 specialistai, šiek tiek pasiskirstę regioniniais padaliniais, bet ten neįkalta į akmenyje neiškalti, tai galit skambinti bet kuriam. Na ir turim, aišku, skyriaus vedėją, tai visi prašom kreipkitės, pabandysim atsakyti į rūpimus klausimus. Jeigu ne iš karto, tai gal aptarsim ir skyriuje, ar ieškosim atsakymo literatūrai, ar interneto platybėse. Ačiū už dėmesį.